Visų pirma, pamatėm, ant kiek galinga šita rinktinė yra. Mes visą tai žinojom ir laukiam. Aišku, reikalai susiklosė ne tai, kaip mes norėjom. Šiek tiek per anksti galbūt gavom tos smūgius ir nesugebėjom atsitiesti. Tačiau antrą kėlinį, manau, kad vyrai susiėmė į rankas. Nesakau, kad pirmą kėlinį mes nesistengėm, bet paprasčiausiai aš žinau, kiek šitai komandai, kiek Slovakijos komandai yra svarbios rungtynės. Ir net dabar kalbėjau su jų žaidėjais. Ir jie sakė, kad tikrai mūsų labai gerai išstudijavo, mūsų labai rimtai ruošėsi šitom rungtynėm. Ir matėm, ką šitą komandą gali padaryti, kada jinai yra gerai pasirengus, gerai nusiteikus. Yra labai, labai galinga rinktinė. Mušė praktiškai didžiausias žvaigždės, tas individualus meistriškumas šiandien ir buvo pagrindinis faktorius? Na, be abejo, kad ir individualus, ir kolektyvinis meistriškumas. Ir kada jie jau, kaip sakant, aukščiausia pavara važiavo, mums dažnai trūkdavo kažkiek, tai pusę žingsnio ir tas pirmą kėlinį davė mums neigiamą rezultatą. Tačiau aš manau, kad vyrai gavom gerą pamoką. Iš jos mes tikrai pasimokysime, padarysime kiekvienas savo išvadas. Matome, kad mums dar trūksta šiek tiek iki to reikiamo lygio. Na, ir aš manau, kad žaidėjai yra protingi vyrai ir žino, kad jokių stebuklų čia greitai neįvyks, kad reikia teisingai daug ir sunkiai dirbti, kad pasiekti tokį lygį. Ir aš manau, visi mes to norim ir kiekvienas iš mūsų žaidėjų dar labiau norės gerinti savo meistriškumą, norės siekti, norės lygiuotis štai tokius žaidėjus. Kaip minėjot, varžovai gerai mūsų išanalizavę buvo, analizių daug darėm ir mes patys, bet atrodo, kad daugiau kraštais atakavo nei viduriu, kaip buvo kalbėta iki to. Na, matėt, ir aikštė šiandien turbūt šiek tiek įnešė korektyvų ir per vidurį, jeigu jiem nesigavo, šitą komandą yra universali, jinai gali išnaudoti ir kraštus, ir gerai pastebėjot, kad pirmas įvartis buvo atliktas po perdavimo iš krašto. Ir parodė mūsų klaidas, kada mes klydom, jie mus baudė. Galbūt tas rezultatas šiek tiek per žiaurus. Tačiau parodė, kokia yra klaidos kaina aukštam lygį, tam top lygį vadinamam, kur priešininkas net leidžia tau klaidų. Kai šono atrodo šiek tiek trūko mūsų komandai judėjimo be kamulio. Ar sutinkat su tuo? Na, buvo susidarius toks vaizdas, kad mums visada trūko kažko, galbūt pusės metro, galbūt kažkur tai pusės sekundės, bet mes tikrai, manau, kad šiandien pralaimėjom ir pirmus kamuolius, ir nenustepsiu, jeigu ir antrus. Na, bet antrą kėlinį, aš manau, kad mes tas kamuolio valdymas ir keletas susikurtų progų parodė, kad mes vis tiek adaptuojamės ir galim bandyti bent jau perlaužti rungtynį eigą. Šitas mums nepavyko, nes mes buvom ir netaip toli nuo įvarčio, nuo garbės įvarčio. Keletas tokių pavojingų atakų buvo, kur smūgiai buvo užblokuoti. Na, o Slovakai mus bausdavo ir parodė, kaip reikia išeidinėti į greitas atakas, kaip galima išnaudoti pozicinės atakas. Na, ir be abejo, kad tai yra paremta individualių meistriškumų. Čia jau nėra didelės paslapties. Kalbant apie tą kovą dėl tų pirmų kamuolių, galbūt įtakos ir Žulpos traumą turėjo, vis tiek teko keisti žaidimo planus, Kredukas kitoks žaidėjas. Žinoma, kad Artūro trauma neišėjo mums į naudą. Tačiau tai yra futbolas. Gaila, kad Artūras gavo traumą, tikėsimės, nėra sunki. Galbūt didžiausias varžovų spragos buvo Vaitkūno krašte, nes antram kelniui buvo keli reidai Vaitkūno, Černyko. Šitą komandą neišnaudojo, šiandien tikrai labai gerai išnaudojo kraštus. Ir kaip sakiau, čia universali komanda, aukščiausio meistriškumo žaidėjai, tai jeigu jie neranda ėjimų per vidurį, jie ieškos jų kraštuose. Kaip su ta forma tiek vaikų?
Vaitkūnui, tiek Andriuškevičiui, tiek Kukliui prastos rungtynės. Na, aš nemanau, kad Kukliui ar Andriuškevičiui buvo prastos rungtynės. Jo, komandiškai mes pralaimėjom, bet aš manau, kad žaidėjai davė šiandien maksimą, kiek jie galėjo. Tuo pačiu aš manau, kad Slovakų rinktinė taip pat davė maksimą. Dėl to, kai susiduria du maksimumai, nu, tada ir išryškėja tas tikras lygis. Treneriu, kaip įvertintumėt apskritai kol kas tas ketverias rungtynės ciklo pradžią bendrai paėmus pasibaigus metams? Na, aš manau, kad bendras rezultatas tai turi būti teigiamas pagal žaidimą, pagal mūsų norų žaisti, nes kaip ir šiandien, matėt, antrą kėlinį, man atrodo, mūsų kamuolio laikymas buvo, jeigu ne mūsų naudai, tai daugmaž galbūt vienodai, mes tikrai nespoksuojami laikrodį, kiek sekundžių, kiek minučių ten liko, mes norėjom žaisti, norėjom kontroliuoti, norėjom atakuoti, kiek mums gavosi, kiek mums neleido priešininkas arba neleido mūsų pačių klaidos, jo, jų daug buvo. Tačiau mes norėjom, buvo noras, buvo aistra, taip mums šiandien nesigavo, bet aš nesakau, kad čia viskas buvo blogai. Tas rezultatas, aišku, yra nemalonus, tačiau aš norėčiau čia ir aš tikrai įžiūriu ir keletą gerų ir teigiamų aspektų. Galbūt šiandien norėjosi, kad ir į atakas būtų greičiau šiek tiek išeinama. Jo, mes šiandien turėjom sunkumų išeinant į greitas atakas, bet kaip aš jau sakiau, aš kalbėjau su žaidėju Slovakų. Jie mus labai gerai išanalizavo, jie labai rimtai ruošėsi šitom rungtynėm kaip finalui ir matėsi, kad na, tikrai mums uždarė kelius. Atliko du keitimus, vieną priverstinį, kitą pačio rungtynių pabaigoje. Daugiau pastiprint nuo suolo šiandien nebuvo kam. Na, žinot, kaip yra tas keitimas, mes visada norim turėti tą vieną keitimą į traumos atveju, nes žinom, kad rungtynių pabaigos mums visada labai sunkios ir dažnai tie keitimai yra priverstiniai ir mes bent jau vieną norim turėti reikalų jasą. Kokie buvo tie teigiami dalykai, kurios sakot matys? Na, kaip ir minėjau, kamulio kontrolė ir išėjimai į ataką antrą kėlinį mes. Na, aš manau, kad antras kėlinis buvo geresnis ne dėl to, kad Slovakai jau nieko nenorėjo. Šiausiai mes pasišnekėjom rūbinį, kad na, ja, rezultatas labai blogas, tačiau yra dar tokie dalykai kaip savigarba. Ir aš manau, kad vyrai į šitą pastabą sureagavo vyriškai ir antrą kėlinį, aš manau, kad na, tikrai nu, atidavė ir sugalvojo vyriškai. Koks buvo rungtynių pradžios planas, nes praktiškai pirmas 3-5 minutės Slovakų be kamuolio žaidė. Na, tikrai, pradžia buvo optimistiška ir gerai įvartis mus šiek tiek, reikia pripažinti, palaužė. Ir tai aišku nėra gerai, nes na, visko gali būti futbole, tačiau po įvarčio, kad prarastum bent jau keliom minutėm tą tikėjimą, pasitikėjimą savo jėgomis yra labai blogai, nes priešininkas ieškos antro, kaip sakant, norės tave sužeisti dar kartą ir tas taip atsitiko šiandien. Gavom vieną įvartį ir neužilgo, gavom antrą įvartį, na ir čia, aišku, reikalai jau pablogėjo labai stipriai. Treneri, jeigu ne visos rungtynės, tai sutiktumėt, kad pirma rungtynių dalis prasčiausia per tą laiką, kada esat vyriausiai treneriu, bent jau pagal rezultatą? Pagal rezultatą taip. Apie žaidimą kalbant? Apie žaidimą, na taip, tai mes tikrai pradėjom neblogai, bet jeigu jau daryti rimtą analizę pirmą kelią, aišku, kad jisai nebuvo geras. Lietuvos rinktinėje ne taip dažnai tenka matyti 19-mečius žaidžiančius pagrindinėje sudėtyje. Kaip Jūs manot, kokią motivaciją pas futbolininkas gauna Manfredas ir kokį matote jį žaidėją rinktinėje? Na, mes tokio tipažo žaidėjų daug neturim. Su jo galingumu, fizinė jėga, greičiu. Aš manau, kad jau pats metas jam kabintis į tą tikrą vyrišką futbolą ir aš manau, kad jis tam turi visas galimybes.